Taigi pradžiai truputį apie save. Mano vardas Remigijus, man 41 metai. Turiu nuostabią žmoną Astą, kurios nuotrauką čia matote. Su ja susipažinau būdamas 15 metų. Ir iki mūsų vestuvių mes pradraugavome 6 metus. 6 metus. Po to susitokėm ir susilaukėm dukros, Viktoriją. Šiuo metu jinai yra Vilniaus universiteto antro kurso studentė. Sūnus Justas, čia iš biškį jaunesnis, jis yra 10 klasės moksleivis. Tai va. Aš pats užaugau šeimoje, kurioje apie religiją niekas niekada nekalbėjo, praktiškai niekada niekas nesidomėjo. Ir pokalbio apie Dievą niekada aš nesu girdėjęs. Mano tėvai didžiojo laiko dalį skyrė tam, kad įsitvirtintų gyvenimą materialiai. Tėvas save, sakykime, taip gyvenime realizavo tuo, kad sportavo, jis yra regbio žaidėjas ir taip pat tarptautinės klasės regbio teisėjas. Mama be abejo skiria daug dėmesio buičiai ir mums su seserė, mes daug bendraudavom su ja, aš visada jausdavau jos dėmesį, šilumą, meilę, ta prasme, užaugau pakankamai šiltoje ir malonioje atmosferoje su tėvais. Bet žinote, jau būdamas 13 metų, aš pradėjau savęs klausti tokio klausimo. Ką aš čia veikiu šitoje žemėje? Aplamai, kokia yra mano gyvenimo prasmė? Mane jaudino, kodėl aplinkui mus yra tiek daug egoizmo? Kodėl net būdamas tarp žmonių aš dažnai jaučiuosi vienišas? Kodėl mes patiriame skausmą? Kodėl yra tiek daug aplinkui neapykantos? Kodėl žmonės geria, mušasi? Kodėl yra senatvė? Ir galų galiausia, kodėl aplamai yra mirtis? Ir kodėl netgi tie malonus dalykai, kuriuos mes matom gyvenime, tokie kaip gamtos grožis, tokie kaip saldumynų valgymas, jie neatsveria to blogio, kurį mes vis tik tais, kurį mums tenka patirti. Taigi, nesugebėjimas atrasti aiškių atsakymų į šitos rūpimus man klausimus, jie vedė mane į vis didesnį nepasitenkinimą ir į vis didesnį gilesnį depresiją. Nes gyvenimas man atrodė kažkoks tai kvailas ir idiotiškas, kaip paprasčiau, sakykime tiesiai. Todėl, kad aš labai greit ir anksti supratau, kad jeigu nori gyvenime turėti pinigų, jeigu nori turėti kažkokią įtaką visuomenėje, kažkokią pasiekti kažkokią valdžią, tai tu turi laužyti šitos visuomenės nustatytas moralinės normas, bet visą tai tu turi daryti taip, kad atrodytum, lyg tu esi pats didžiausias šitų moralinių vertybių sergėtojas. Kitaip tariant, aš labai anksti supratau, kad mes turime, norint kažko šitam gyvenime pasiekti, mes turim gyventi praktiškai vieningą gyvenimą. Gyvenimą, kuriame tu siektum savo tikslų, bet kokiamis priemonėmis, bet be abejo visiems turėtų rodyti pakankamai malonus ir eiti link savo tikslų dėl savęs ir dėl tų žmonių, kurie tau yra brangus. Taigi, labai anksti pradėjau domėtis bendravimo psichologiją, lankiau daugybę seminarų, sekiau įvairiais būdais užsidirbti kuo daugiau pinigų ir įstojau komjaunimą, tapau komjaunimo sekretoriumi mokykloje ir mačiau, kad per šitą organizaciją aš ateityje galbūt galiu kažko tai gyvenimą pasiekti. Kitaip tariant, pagal savo jėgas aš galvojau, kur aš galiu gyvenime brautis ir kur galiu, ten aš turiu eiti. Ir kada augau, nors aš turėjau mylinčius tėvus ir vėliau jau turėjau nemažas piniginės santaupas, draugų grupę, tarpę, kuriuo aš buvau lyderis, bet visi šitie dalykai vis tiek neužpildė tos tuštumos, kurį glūdėjo manyje. Ir štai tokiamis depresijos minutėmis, kada man būdavo liūdna ir kada aš nesuprasdavau, kam aš aplamai čia negyvenu, aš tiesiog pjaustydavau į savo rankas arba vaikščiodavau kur nors prie upės, prislėgtas to beprasmiškumo ir vienišumo. Ir aš galvodau taip, savižudybė tai yra greitai nugyventas gyvenimas. Man atrodo tiesiog, aš turėjau pasislėpęs gipsidabrio buteliuką, galvodau, išgersiu ir tiesiog išeisiu. Šitos mintys mane tiesiog persekėjo nuo vaikystės, nes man visą tai, ką aš mačiau aplinkui mane, man atrodo visiškai beprasmiškai. Bet kada aš tai norėdavau padaryti, prieš mano akis iškildavo verkiančios mamos vaizdas, verkiančios merginos vaizdas ir nesinorėdavo jų skaudinti, užtat aš niekada iki galo to taip ir nepadariau. Kai man buvo 18 metų, mane pakvietė į karinį jūrų laivyną, Karybų sąjungą, ir aš papuoliau tarnauti į Kirgiziją,
Ir jau pačią pirmą dieną, kad aš ten papuoliau, buvau primuštas iki sąmonės netekimo. Už ką? Šiaip to. Vien todėl, kad aš buvau tiesiog lietuvis, netoks kaip visi kiti. Ir tuo metu aš labai gerai atsimenu tą momentą, kad aš ir prabūdau po to šito sumušimo, kad atsigavau. Kas prieš mano akis atsivėrė, tai nuostabus kalnai, kurie yra Kirgizijoje padengti baltomis sniego viršūnėmis. Nuostabus įsikūlę ežeras, kuriame vat, man teko tarnauti. Ir tuo pat metu čia pat pyčio ir išdidumo iškreipti tų bendrų tarnaujančių vaikinų vaidai. Ir aš tada pagalvojau, aš niekaip nesuprantu, kodėl pasaulis yra toks. Kodėl šitame pasaulyje, kuriame mes matome šitą grožį, galime pamatyti, galime jo žavėtis, tuo pat metu santykiai tarp žmonių yra tokie bjaurus ir šlykštus. Ir tuo metu, kaip tik situacija šalyje visiškai pasikeitė per tą laiką, kaip aš tarnavau, ir mums visiems teko taikytis prie visiškai naujų gyvenimo sąlygų. Taigi, kada grįžau iš tarnybos, aš susitokiau su savo mergina ir mes susilaukime dukros. Ir kaip tik tuo metu į Lietuvą atvyko vienas pastorius su evangelinėm kompanijom ir aš tiesiog pamačiau skelbimą apie tai, kad kviečiama susipažinti su Biblija. Atėjau šitą seminarą ne todėl, kad man rūpėjo Dievas arba kad aš jo ieškojau, kad man jo atrodo reikėjo tuo metu. Tiesiog norėjosi daugiau sužinoti bendrai savišvietai apie tai, kasgi ten pasakojama tose Biblijos istorijose. Ir kada aš pradėjau lankyti šitą seminarą, labai daug ginčiausi su visais ten iš eilės, su ko tik buvo galima ginčytis. Pradėjau lankytis pas pastorių namuose ir po 2-3 valandas mes laikotarpėjomis tikriausiai kažkur tai pusantro mėnesio, mes diskutavome. Aš vėl kėliau visą literatūrą, jau biblioteką žiūrėjau, kėliau ateistinę literatūrą, kuri tik kritikavo šventąją raštą, Dievą, ir mes tiesiog ištisas dienas su juo ginčydavomės. Ir kada aš klausiausi to jo seminaro, kada klausiausi pranašystės, ypatingai Danieliaus knygos, aš pirmą kartą pagalvojau, negi tai visą tai gali būti tiesa, nes atrytoj kalbėsim vieną iš tokių pranašysių, aš jums pasakosiu. Ir aš galvoju, negi tai gali būti tiesa, negi tai gali realiai pildytis tokie dalykai pasaulyje. Ir aš tada pirmą kartą rimtai susimaščiau, o galbūt iš tikrųjų pasaulyje yra tas Dievas, galbūt jis kažkokius turi atsakymus. Ir po to, kaip aš jau studijavau kartu su to pastoriumi, aš vis giliau ir giliau pradėjau suprasti kai kuriuos dalykus. Ir štai vieną dieną, kada pastorius pasakojo, sakė pamokslą apie tai, kaip buvo nukryžiuotas Kristus, kad jis apėjo šitą pasaulį dėl manęs, nes jis mane myli, kad jis tai padarė todėl, kad iš savo meilės norėjo man suteikti visiškai kitokį gyvenimą, aš išgyvenau tokią būseną, tarytumai aš pats buvau ten Golgotos kalne ir pats dalyvavau tame Kristaus nukryžiavime. Tai yra prikaliau tą, kuris atėjo, kad numirtų už mane. Mano būsena tuo metu buvo iš tiesų baisi, aš kelias dienas tiesiog verkiau, pergyvenau, mano artimieji visi manęs klausinėjo, kas su manim darosi, o aš nežinau, kaip jiems protingai tai atsakyti. Nes, nu kaip žmogui paaiškinti, kas ten vyksta, negi pas pradėsia aiškinti tos dalykus, kurio aš pats iki galo nesuprantu, kas vyksta. Ir štai vienu tokiu momentu, kada žmona mano buvo išvykusi mokytis į Šiaulius, o dukra buvo pasiėmusi uošvienę pasižiūrėti, aš likau vienas namuose, aš atsistojau ant kelių ir tiesiog kaip mokėjau, pirmą kartą pabandžiau kreiptis į Dievą. Aš tiesiog savai žodžiais, kaip mokėjau, taip kalbėjausi su Dievu. Aš pirmą kartą gyvenime save sulyginau ne su kitais žmonėmis, nes kada lygindavau save su kitais žmonėmis, aš visada turėdavau kuo pasididžiuoti, nes visada kitas žmogus lyginant su kitu žmogum, visada turi kuo pas save pakelti ir parodyti, kad tu protingesnis, turtingesnis, geresnis ir taip toliau, ir niekada nematai su savo trūkumu. Bet pirmą kartą gyvenime save sulyginau su Kristumi. Su tokiu Kristumi, kokį aš dabar iš naujo pažinau ir išgirdau, apie kokį man pasakojo šitas pastorius. Ir pirmą kartą aš gyvenime pamačiau, kad iš tiesų mano gyvenime nėra nieko gero. Kad man nėra problema sumušti žmogų, kad man nėra problema pavogti, apgauti, pasityčioti ar panašiai. Ir visi šitie dalykai pasirodė man, kad aš esu visiškai bjaurus, šlykštus, lyginant su to Kristumi, kuris myli mane ir atėjo ir numirė už mane, man pasirodė tiesiog mano būsena baisi ir aš turėdamas ant kelių sakiau, Dieve, aš tau sakau, aš esu šlykštus, arba tu man atleisk, arba paprasčiausiai leisk man numirti. Ir kad aš visą tai kalbėjau, aš pirmą kartą gyvenime išgyvenau būseną, kurios neišgyvenau niekada iki tol ir niekada nepatyrėjau nieko panašaus po to. Tai buvo toks jausmas, tarytumai kažkokia nematoma ranka prisilietė man prie pėties. Ir visa ta našta tos nuodėmės, to blogumo, kurį jinai buvo, jis taiga tarytumai
dingo nuo manęs ir viduje vidų užpildė tikras džiaugsmas. Ramybė. Ir kas įdomiausia, kad tai tik tuo metu mano galvoje, kurioje iki tol buvo sandėlyje tamsiame, kurioje, mes žinote, niekada nieko negali rasti, nes ten viskas sujaukta, staiga atrodo, kad kažkas uždegė šviesą, atsirado lentynos ir tose lentynose tarytumai tapo viskas aiškiai sudėliota, tai yra tapo aišku, kodėl aš čia gyvenu, kokia yra gyvenimo prasmė, kad Dievas turi man kažką pasiūlyti, aš pradėjau suprasti, kodėl pasaulis yra toksai sujauktas, kokiame mes gyvename, ir kad Dievas turi mano gyvenime planą. Ir tuo metu aš parašiau vieną eilėraštį, kurį norėčiau dabar kartu su jumis pasidalinti. Aš tiesiog skaidriu nerodysiu, aš jums perskaitysiu, skaidrius aš paskaidriu nerodysiu. Viskas šiam pasaulyje savaime atsirado ir sunykimą tolsta užmarštin. Dievo nėra, lydėjo žodžiai nuo vaikystės. Bet žmogus gyvena. Klausiu aš, kodėl? Ir iš kur mes žinom, gera kas, kas bloga, mylim kas didinga, stumiam kas bjauru. Ir kodėl kas sykė, sąžinė prabyla, kai pasukti bandom netiesos keliu. Argi verta dirbti, stengtis ir kovoti, jei vis tiek pavirsim žemės grumsteliu. Argi verta kurti, mokyti, svajoti, jei vis tiek prislėgs mus akmenių šaltų. Klausimų gausybė spiečiumi pakybo. Mintis aukštos bangos blaškės tarp krantų. Labirintų dienos ir bemėgės naktis. Kur prasmė būtyje, kur ieškot kelių? Savo sunkų žvilgsnių pakeliu į dangų. Ten žiruoja žvaigždės, o aplink tylu. Dieve, jei esi tu, tarti savo žodį, paskutinę viltį į tave tiesiu. Taip ilgai merdėjus, sąmonė sujudo, kalvarijos kryžius kilo prieš mane. Ir staiga nublankęs visas šis pasaulis, suspindėjo Dievo keliančią šviesą. Lyg kas būtų ranką ant pėties uždėjęs, lyg priglaustų lūpas prie kakto švelnes. Į tą aklą protą Dievas atsivėrė, jokis nemato, bet jis realus. Ašaros lašeliai vildė mano skruostą, atgaila ir gėda pinėsi galvoji. Iš dangaus į širdį liejos Dievo meilė, sutemas jis klaidė, darės vis šviesiau. Klausimai išnyko. Viskas tapo aišku. Siela džiaugsmo laimės sėmėsi apšiai. Ir ramybė dvelkė nuo švelnaus jo balso. Dieve, mano Dieve, tu mane radai. Amen. Taigi ir šiandien aš noriu su jumis pakalbėti apie tai, kodėl vis tik tais pasaulyje yra tiek daug skausmo. Ir su pabandysim šiandien atsakyti šitą klausimą, o tolesnių tyrinėjimų metu mes jau pabandysime pasižiūrėti, ką Dievas vis tik tais veikia, kad pakeisti šitą situaciją, kurioje mes gyvename. Žinote, kad aš sakau, jeigu Dievas yra geras, ir tuo tarytumai išreiškiu abejonės Dievu. Keistai kartais atrodo, kad tikintis žmogus taip sako, o jeigu Dievas yra geras. Bet, žinote, dalykas tas, kad kiekvieno mūsų širdyje yra pasėta nepasitikėjimo Dievų sėkla. Todėl yra normalu, kad kiekvienas iš mūsų užduodam tokį klausimą. Ir labai dažnai aš sutinku žmonės, kurie sako, aš netikiu Dievu. Ir jūs tikriausiai taip pat sutinkate tokius žmonės, galbūt net kai kurie iš jūsų ir taip pat netikėte Dievu. Ir tai yra normalu. Kodėl? Todėl, kad dažniausiai, kada aš susiduriu su tokiais žmonėmis, aš jiems užduodu sekantį klausimą. O tu man papasako, kokiu dievu tu netiki. Ir kada žmonės man pradeda pasakot, kokiu dievu jie netiki, kada jie išsako kažkokius priekaištus dievui, aš jiems dažniausiai sakau, štai tokiu dievu, apie kokį tu dabar pasakoji, aš taip pat netikiu. Nes tokiu dievu pasitikėti negalima. Bet jeigu tau įdomu, aš tau papasakosiu, kokį dievą pažįstu aš, ir kokiu dievu aš tikiu, kad galima pilnai pasitikėti. Pirmose Biblijos eilutėse yra žodžiai. Pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę. Tarp kitko noriu jūsų paklausti, kaip jūs galvojate, ar Biblija, arba šventasis raštas, ar jis įrodo Dievo egzistenciją? Kaip galvojate? Ne. Biblija neįrodo Dievo egzistencijos. Niekur jūs nerasit nei vieno įrodymo apie tai, kad Dievas egzistuoja. Čia nerasit nei vieno.
Biblija neįrodinėja Dievo egzistencijos. Biblija apie Dievą kalba kaip apie faktą. Yra daugybė dalykų, kurių mes niekada nebandom įrodyti, kuriais mes tiesiog tikime. Pavyzdžiui, jeigu aš jūsų paklausčiau, ar galite kas nors man parodyti tėvynę? Ar galėtumėt kas nors man parodyti tėvynę? Jūs man galite parodyti žemėlapį, jūs galite parodyti kažkokią vėliavą, simbolius, galbūt šeimą ar dar kažką. Kitaip tariant, jūs galite bandyti tėvynę pradėti skaidyti įvairius, savoką tėvynę, skaidyti įvairius elementus. Ir iš tų elementų bandyti sudaryti, kasgi tai yra tėvynė. Nes žodis savoka tėvynė, jinai yra abstrakti. Jos negalima parodyti. Kaip jūs negalite parodyti, kas yra vėjas, jūs negalite parodyti, kas yra vitaminas, jūs negalite parodyti, kas yra laikas. Tai neįmanoma parodyti. Bet jeigu, sakysim, savo, kad tėvynė jinai yra sudėtinga ir mes ją bandom skaidyti, kad paaiškinti, tai kaip paaiškinti arba įrodyti paprastą savoką? Pavyzdžiui, kaip aklam žmogui įrodyti, kad egzistuoja žalia spalva? Tai yra neįmanoma. Tai yra neįmanoma. Vienintelis dalykas, ką gali padaryti aklas žmogus, šiuo atveju, jis gali tiesiog patikėti reginčio žmogaus liudijimu. Arba nepatikėti, jeigu jis nepasitikė to žmogumi. Jis gali galvoti, kad visas pasaulis jie apgaudinėja. Taigi, dalykas tas, kad savoka Dievas, jinai yra labai paprasta. Ir mūsų pažinimui, kuris remiasi regėjimu, klausa, jutimu, skonio receptoriais ar ne, Dievo pažinti šitais dalykais mes negalime. Vienintelis dalykas, kuris lieka, tai mūsų protas. Protu mes galime analizuoti, stebėti, žiūrėti, kas vyksta istorijoje, arba kaip tas Dievas veikia istorijoje, arba kaip tas Dievas apsireiškia per savo sūnų, arba ką jisai kalba per savo žodį. Ir būtent tokiu būdu analizuodami, mes galime, matydami Dievo veikimą, galime nuspręsti. Galima pasitikėti tokiu Dievu, ar tokiu Dievu pasitikėti negalime. Žinote, gyvenime kiekvienas iš mūsų anksčiau ar vėliau užduodame keletą filosofinių klausimų. Ir tie filosofiniai klausimai skamba sekančiai. Iš kur aš atsiradau? Tikriausiai kiekvienas esate uždavęs šitą klausimą. Ir jeigu jūsų atsakymas nėra paviršutiniškas iš mamos ir tėčio, bet jūs norite suprasti vis tik tai, iš kur ta pati pradžia buvo, ar ne? Tada jūs tikrai užduodate ir susimastote. Antras klausimas, ką aš čia veikiu? Arba kokia yra mano gyvenimo prasmė? Kas apsprendžia? Kas yra gėris, o kas yra blogis? Kas bus, kai aš mirsiu? Nu ir galų galiausiai, kas aš aplamai esu? Kas aš toks? Kiekvienas žmogus anksčiau vėliau užduoda klausimus, galbūt ne taip gražiai suformuluotus kaip čianai, bet jis užduoda ir susimastoti šitais klausimais. Ir šiai dienai pasaulyje yra tik tais dvi esminės visatos atsiradimo teorijos. Tai yra, jūs žinote, materialistinė arba ateistinė teorija, tai yra darvinizmas arba mokymas apie tai, kad visas pasaulis atsirado evoliucijos būdu, per didįjį sprogimą. Kita teorija, tai yra kreacionizmas, tai mokymas apie tai, kad pasaulis buvo sukurtas Dievo ir kad žmogus atsirado būtent dėka Dievo kūrybos. Taigi, pažiūrėkime į šitas truputėlį dvi teorijas. Ką moko evoliucijos teorija? Evoliucijos teorija moko, kad prieš 15 milijardų metų, dėl neišių kažkokių priežasčių, niekas nežino kodėl, nedidelis mažas ratukas sukosi taip stipriai, kad staiga jisai sprogo, sprogdamas iš to mažo ratuko, kurio jūs net nematote, jis toks mažas, kad jis mažesnis už taškelį jūsų knygose, kurį jūs matote, šitas ratelis buvo toks sunkus ir jisai sprogo, kad šito sprogimo metu atsirado viskas, ką jūs aplinkui matote. Taip, nu sunku patikėti, bet tokia yra tiesa šitos teorijos. Taigi viskas vystosi, bet kas vyksta toliau? Viskas vystosi, energija po truputėlį kūrė kažką tai naujo, o kas vyks toliau? O toliau vyks tai, kad energija, naudinga energija išsibaigs, kūnai, kurie tolsta šiuo metu visatoje, nes visata neturi ribų, jie vis labiau tols vieni nuo kitų, ir kada išsibaigs naudinga energija, nebeliks šviesos, nebeliks šilumos, viskas galiausiai atšals ir viskas galiausiai išnyks. Nu, ta prasme, nebeliks jokios gyvybės, nes nebeliks naudingos energijos. Tokiu būdu tiesiog viskas atsitiktinai iš niekur atsirado, viskas atsitiktinai ir iš niekur tiesiog išnyks. Nu, gana taip liūdnai skamba, ar netiesa. Ir žmogus tada užduodantis klausimą, iš kur aš atsiradau, kokia yra mano gyvenimo prasmė, jis netgi atrodo juokingai šitos evoliucinės teorijos rėmus. Nes atrodo, kad tada vis tik viskas neturi jokios prasmės. Ir tada aš kartais net, kada tenka bendrauti su evoliucijos teorijos šalininkais, aš dažnai jiems užduodu klausimą.
O pasakykite, o kas būtų pasikeitę, jeigu didžiojo sprogimo būtų neįvykę? Esmėje niekas. Kodėl? Todėl, kad nieko nebuvo, viskas eina į nieką, ir jeigu nebūtų įvykę didžiojo sprogimo, tai niekas ir nebūtų. Tuo labiau, kad ir mes visi, kurie gyvename, taip pat esame, atleiskit, bet niekas, nes galiausiai vis tiek išnyksim ir viską tai, ką jūs kūrėte, darote šiandien, taip pat jo viso to nebus. Ir sąžiningas evoliucionistas, ta prasme žmogus, kuris sąžiningai bando atsakyti į savo klausimus, o tos filosofinius, kuriuos aš jums parodžiau, jis atsakys sekančiai. Iš kur aš atsiradau? Tu atsiradai atsitiktinai ir iš niekur. Kokia yra mano gyvenimo prasmė? Susigalvokia savo pats. Kokia nori, tokia pasidaryk. Daryk, kas tau patinka, nes tu vis tiek rytoj mirsi. Kas nusprendžia, kas yra gėris, o kas yra blogis? Nu, tu pats nusprendi. Pagal savo supratimą, pagal savo auklėjimą, užaugai Afrikoje tenai, kur šita, sakysime, žmogus gali nuogas vaikščioti. Reiškia, nuogam vaikščioti yra gerai, užaugai Europoje, čia negalima, nu, čia vadinasi negalima. Tai yra visuomenė apsprendžia tokiu būdu, tu pats galiausiai gali apspręsti, kas yra blogai, kas yra gerai. Kas bus, kai aš mirsiu? Tu tiesiog sugrįši į nebūties būseną, iš kurios tu atsiradai. Taigi, kas aš esu? Esmėje, tu esi niekas. Sutikite, kad skamba gana nykiai. Ir Dievas, ką šiandien daro, jisai bando šitą žmogų išgelbėti, suteikti žmogui naują šansą, kad jis galėtų pasirinkti ir sugrįžti tą būseną, iš kurio žmogus išėjo. Taigi, ir kaip atsakytų tada kreacionistas arba žmogus tikintis Dievu į tuos pačius esminius filosofinius klausimus? Iš kur aš atsiradau? Tave sukūrė mylintis kūrėjas. Kokia yra mano gyvenimo prasmė? Pažinti savo kūrėją ir išmokti mylėti savo artimą. Kas nusprendžia, kas yra gėris ir kas yra blogis? Taip sprendžia tas, kas tave sukūrė, tai yra tavo kūrėjas. Kas bus, kai aš mirsiu? Kai tu mirsi, nieko nebus tiesą pasakius, bet po prisikėlimo tu stosi į teismą, kuriame bus apspręsta, ištirta, tu priimėjai siūlomą Dievo amžiną į gyvenimą, ar jį atstumėjai ir todėl eini tada taip pat į išnykimą. Jeigu priimėjai, eini į amžiną gyvenimą. Kas aš esu? Tu esi Dievo meilės kūrinys. Taigi, žinodami esminės visatos atsiradimo teorijas, kiekvienas iš mūsų galime pasirinkti, kuri iš jų yra mums labiau priimtina ir kurią gyvendami mes norėtume vadovautis. Nes yra paprastas principas, į ką aš žiūriu, kuo aš vadovaujus, į tą aš darausi panašus. Francis Schaeffer yra apibūdinęs gyvenimą mūsų sekančiai. Jis sako, šio laikinės žmogus, arba šio laikinė mūsų visuomenė, tiksliau būtų pasakyti, gyvena dviejų aukštų name. Pirmajame aukšte gyvena ateistas, kuris netiki Dievu ir kurio gyvenimas yra beprasmiškas ir absurdiškas. Kodėl? Todėl, kad be Dievo jokios vertybės neegzistuoja. Ir ką tada jisai daro? Negalėdamas susitaikyti su savo beprasmiška būtimi, jisai ką daro? Jis užbėga į antrą aukštą, kur yra Dievas ir kur yra visos moralinės vertybės ir kai kurias moralinės vertybės jisai nugrebė, kad būtų jam truputėlį lengviau gyventi. Bet iš tiesų taip elgdamasis jisai parodo, kaip nenosekliai jisai masto. Nes be Dievo jokios prasmės ir jokių vertybių jūs iš tiesų nesurasite. Dalykas tas, kad žmogus be Dievo gyvenimo prasmės iš tiesų niekur nepaims. Bet koks noras suteikti gyvenimui, nors kokią nors prasmę be kūrėjo, esmėje yra saviapgaulė. Jie sako, apsimeskime, kad vis tik tais gyvenime yra kažkokia prasmė. Arba sako, kad sudievinkim visatą, suteikime gamtą, pasakykime, kad gamta turi kažkokių tai dieviškų savybių ir todėl mes turime kažkokių tai moralinių vertybių. Ir žinote, o tai, jeigu žmogaus paklausia dažnai netikinčio, o kur dėl ko tu gyveni? Jie ką pradeda sakyti? Nu, žmogus gyvena, kad pasodintų medį, kad pastatytų namą, užaugintų vaiką, sako, nu, jeigu tu nevaisingas, jeigu vieta, kur tu gyveni Afriką, kur medžiai neauga, ir atleis, bet pinigų pas tave neužtenka namui, kas tada? Beprasmiškas tavo gyvenimas? Iš tiesų visa tai nėra tos vertybės, vardant kurių mes gyvenam. Mes netam buvom pašaukti. Friedrichas Nietzsche, ateistas, jis yra pasakęs, Dievas mirė. Žinote, jeigu tai tiesa, tada žmogaus neišvengiamai laukia tik viena. Neišvengiama mirtis.
Ir tada tokie klausimai apie gyvenimo prasmę, jie neturi visiškai jokios iš tiesų prasmės ir apie juos net neverta kalbėti. Nes jeigu Dievo nėra, tada tokios vertybės kaip gėris ir blogis neegzistuoja. Tada tu pats gali nuspręsti, kas yra gerai, kas yra blogai. Tada visai nesvarbu, kaip tu gyvensi. Ar tu gyvensi kaip pedofilas tvirkinantis vaikus, ar tu aukosias kaip motina Terezė, tai neturi jokios reikšmės. Nes tu pats nusprendi, kas yra gerai, kas blogai, tau atsakyti prieš nieką už tai nereikės. Reiškia, galiu daryti, ką noriu. Ir kaip baisiai turi pasijausti žmogus, kada supranta, kad gėrio ir blogio arba moralinės vertybės čia žemėje apsprendžia tas, kas turi jėgos. Nes čia gyvuoja taisyklė išlieka stipriausias. Reiškia, jeigu aš stiprus, mano rankose tiesa. Reiškia, tiesa yra tai, ką aš nusprendžiau tiesa. O jūs, atleiskite, bet jeigu jūs esate silpnesni, jūs esate priklausomi nuo to gėrio, kaip aš jį suprantu. Ir tokiu būdu žmogus jaučiasi baisiai tokia visuomenė. Tuo tarpu, jeigu yra Dievas, tada Dievas apsprendžia, kas yra gerai, o kas yra blogai. O jėga čia tada yra tik tai ta priemonė, kad ginti tiesą, kurią teikia žmonėms Dievas. Taigi, tarp šitų dviejų teorijų, tai yra tarp evoliucionistų ir krikščionių arba kreacionistų, vyksta nuolatinė kova. Ar ši kova šiandien vyksta? Tik tais evoliucionistai šiandien labai protingi, kaip matote, jie šaudo tiesiai patį pagrindą. Jie sako, pasaulis sukurtas per evoliucijos teoriją. Tai yra per didį sprogimą ir taip toliau. Ką daro šiandien krikščionis arba krikščionistai? Kaip matote, jie šaudo į debesis, jie kovoja su abortais, jie kovoja ten prieš homoseksualius santykius arba panašius dalykus. Ir tokiu būdu pagrindas šiandien iš tiesų yra tas, kad pasaulis sukūrė Dievas. Į tai šiandien krikščionės iš tiesų turėtų atkreipti dėmesį ir apie tai turėtų jie daug kalbėti ir skelbti žmonėms. Nes įrodymų tam, kad pasaulis buvo sukurtas Dievo, patikėkit, yra iš tiesų daug. Dabar aš apie tai galbūt nekalbėsiu, eikim toliau. Taigi, mes sakėm, kad pradžioje Dievas sukūrė dangų ir žemę. Ir pradžios knygos pirmos skyriaus 31 eilutė yra parašyta. Dievas apžvelgė viską, ką buvo padaręs, ir matė Dievas, kad viskas buvo labai gera. Bet jeigu po to, kaip Dievas viską sukūrė, buvo viskas labai gera, tada kyla elementarus klausimas. Tai iš kur tada atsirado tas blogas? Ar jums nekyla tas klausimas? Tikiuosi, kad kyla. Taigi, iš kur atsirado tada blogis? Ir Jobo knygoje pasakojama, kad Dievas prieš kurdamas mūsų žemė, prieš dėdamas jai pamatus, pradžioje buvo jau sukūręs angelus. Kas yra angelai? Biblija sako, kad angelai tai yra dvasinės būtybės. Aš norėčiau jūsų paklausti, o kas iš jūsų esat matę angelą? Jūs niekada nematėte angelo nei per televizorių, nei internete, nei knygutėse, nei statulėlėse. Užėkit pas Dainių, aš mačiau pasisekti jūs tovi vieną. Iš tiesų, jeigu žmonės nematė angelų, iš kur tiek daug paveiksliukų apie angelus? Kodėl žmonės juos piešia, kodėl jie juos vaizduoja? Šventasis raštas mums aprašo angelus. Šventajam rašte yra kalbama apie tai, kad yra tokios dvasinės būtybės. Bet žinote, šventajam rašte jūs niekada neaptiksite angelo, kuris būtų vaizduojamas kaip vaikas, nes tai yra Amūro pagoniškos dievybės įvaizdis ir dabar atėjo vasario kas 14, ar ne? Ir daugybė žmonių švęs ir pieštos mažus angelėlius bešaudančius, tai iš tiesų neturi nieko bendro su šventuoju raštu. Taip pat jūs niekada šventajame rašte neaptiksite angelo, kuris atrodytų kaip moteris. Žinot, kodėl žmonės vaizduoja angelus kaip moterį? Moteris, gražu, pažiūrėkit, kiek čia sėdi, angelų, grožis ir iš karto piešiamas angelas kaip moteris. Bet šventasis raštas niekada nevaizduoja angelo kaip moteris. Bet šventajame rašte yra pasakojama apie angelus. Ten yra pasakojama apie to aukščiausio laipsnio angelus, tokius kaip kerubimus. Tai angelai, kurie yra pilni akių. Kas tai yra, aš nežinau, aš tiesiog pasakojau, kas ten parašyta. Taip pat yra pasakojama apie serafus. Tai angelai, kurie yra ugninės būtybės. Taip pat yra kalbama apie sostus, valdžias ir jėgas. Kas tai per būtybės, šventasis raštas net neprašo. Yra pasakyta šventajame rašte, kad nepamirškite svetingumo, nes per jį kai kurie patys to nežinodami buvo priėmę viešnagin angelus. Kitaip tariant, šventajame rašte yra pasakojama, kad angelai
kažkokiais momentais materializuojasi. Taip, materializuojasi, tampa matomi, jie ateina pa žmonės ir sako, jeigu jūs parodote svetingumą, jūs galbūt netgi primate savo namus angelus, patys to nežinodami. Taigi, kada Dievas kūrė šitos angelus, jis nesukūrė jų kaip robotų. Jis nesukūrė jų kaip bedvasinių būtybių, kurios neįdėjo kažkokios kompiuterinės programos jiems į galvą, kad jie vykdytų aklai komandas, kurias įdėjo Dievas. Taip pat jis nesukūrė marioniečių, kurias jis galėtų tampyti už virvučių ir kurios aklai vykdytų tik tai, kas joms yra pasakyta. Bet Dievas sukūrė laisvas asmenybės. Asmenybės, kurios gali pačios pasirinkti, kuo pasitikėti, ką mylėti, kieno klausyti. Ir čia tikriausiai aš norėčiau truputėlį jūsų dar vieną klausimą užduoti. O kodėl Dievas aplamai pradėjo kažką tai kurti? Tikriausiai esate girdėję, kad žmonės sako, na visa tai buvo tamsu, Dievas sėdėjo, jam buvo nuobodu, jis neturėjo ką veikti. Taigi Dievas nusprendė, kad reikia ką nors sukurti. Bet žinote, šventasis raštas Izaijo knygoje parašyta, kad Dievas, Biblijos Dievas, ar ne, kad jis yra nepaprastas ir kito tokio nėra. Šventasis raštas atveria mums Dievą trijose asmenyse. Tėvą, kaip sūnų Jėzų Kristų ir kaip Dievo šventąją dvasę. Ir mums žmonėms yra sunku suprasti, ką tai reiškia Dievas trijose asmenyse. Mūsų galvose tai netelpa. Ir tai netelpa dėl tos priežasties, kad mes gyvename trimatėje sistemoje. Kas tai yra vienmatė sistema? Vienmatėje sistema tai yra linija, kurioje, jeigu gyventų gyventojai, jie judėtų tik į priekį ir tik atgal. Dvimatėje sistemoje tai yra kvadratas plokštumoje, jeigu kas nors galėtų gyventi tenai, tai jie galėtų judėti į kairę, į dešinę, bet jie nežinotų, kad galima pašokti viršų. Ir jeigu mes gyvenantis trimatėje sistemoje, kur yra ilgis, plotis, aukštis, jiems pastatytume pirštą, tai viskas, ką suprastų dvimatės sistemos atstovai, jie te matytų apvalią liniją. Bet jie nežiūrės sakytų, o žmogus tai apvali linija. Taigi mes gyvename trimatėje sistemoje. Dievas gyvena daugiamatėje sistemoje. Matematiškai mes galime nupaišyti, kaip atrodo keturmatė sistema. Tai vadinasi kubas kube. Ką tai reiškia? Manęs neklauskite, aš tikrai nežinau. Tiesiog matematiškai žmonės pabandė pavaizduoti, kaip tai atrodo. Kaip tai yra realybė ir kaip tai tas gyvenimas gyvena, mes nežinome. Bet šitas matematinis vaizdas, aš manau, mums gali padėti suprasti, ką tai reiškia Dievas trijose asmenyse. Žinote, Dievas trijose asmenyse mes kartais netgi sakom tokį pavyzdį, kad vandens formulė yra H2O. Bet vandenį mes galime matyti, aptikti, ar ne, kaip kristalą ledo formoje. Mes galime jį aptikti kaip dujas garų formoje arba kaip skystį vandens formoje. Taigi Dievas gali būti skirtingose tarytumai būsenose, kaip Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Taigi kodėl Dievas kūrė, arba kaip sakiau, Dievas trijose asmenyse, ar ne? Dievui buvo nuobodu, pirmą klausimą aš iškėliau. Bet žinote, ten kur du, ten jau nėra vienišumo, ten jau gali būti pokalbis. O ten kur trys, ten jau triukšminga kompanija. Taip, kad tikrai Dievas neliūdėjo visatoje, bet kas vyko, tai tai, kad Dievas trijose asmenyse yra meilė savo esmė pasakyta. O tai reiškia, kad ta meilė, kuri buvo tarp jų trijų, jie panoro ką padaryti? Jie panoro tą meilę pasidalinti su aplinkinė, su savo kūrinyje. Ir man tai labai paprastas pavyzdys yra tėvai. Kodėl tėvai susilaukia vaikų? Aišku, mūsų visuomenė tėvai kartais susilaukia vaikų ir ne dėl tos priežasties. Bet tikrų, patikėkit, mes kada susipažinau su savo žmona, aš tikrai negalvau apie giminės pradėsimą. Manęs tai po šiai dienai tai nejaudina. Bus ten ta giminė pradėsta ar nebus? Bet kas mane iš tiesų jaudina, tai kad aš sutikau savo žmoną, kad aš supratau, kad tai yra mano antroji pusė, mano kūnas ir mano kraujas, aš labai norėjau tą meilę, kuri yra tarp mūsų, pasidalinti su dar kažko, su trečiu. Ir kada mums gimė dukra, mes visą savo meilę, kuri buvo tarp mūsų, bandėm padovanoti ir jai, po to ir sūnui. Kitaip tariant, mes gimdom vaikus todėl, kad mes norime savo meilę pasidalinti su jais. Ir mes nežinome, aš kartais net gėkiuosi, pas Dainių dabar būnu ir matau, kaip vargsta jie su tais vaikais, ten mažiukas, tau labiau ar ne,
Ir atrodo, kokie bepročiai tie tėvai. Pasigimdo tą vaiką, neišsimiegę, nedavalgę, niekur jie nespėja. Ir jie vis bėga ir bėga. Ir kas svarbiausia, jie nežino, ar tas užaugęs vaikas mylės juos. Kodėl? Todėl, kad vaikas turi pasirinkimo galimybę. Lygiai taip pat ir Dievas, kada kūrė angelus, kada kūrė vėliau žmonės, jisai norėjo savo meilę atiduoti jiems, bet jie turėjo pasirinkimo galimybę. Patys nuspręsti, su kuo jie toliau bus. Ar jie bus su mylinčiu Dievu, ar jie pasirinks eiti savo keliu. Ir tuo metu, galbūt dar prieš tai šis tokį baisų paveiksluką įdėjau iš karto. Žinote, ten kur meilė, ten yra prievartos, ar ne? Štai kodėl davė Dievas laisvą galimybę žmonėms rinktis. Bet jokia laisvė yra neįmanoma be atsakomybės. Todėl pasigaudamas laisvę, tu taip pat gauni ir atsakomybę už savo pasirinkimus. Taigi, už savo pasirinkimus mes taip pat turime atsakyti. Ir Dievas, kada kūrė angelus pasakytą, jisai sukūrė vieną ypatingą kerubą. Kerubas tai tas, kuris buvo pats arčiausiai Dievo, kurio vardas buvo Liuciferis. Išvertus tai reiškia rytinė žvaigždė, arba jeigu iš žydų kalbos versta, tai gautųsi Venera. Taigi jisai sukūrė ypatingą angelą, Liuciferį. O kada mes girdim šitą vardą Liuciferis? Iš karto, koks mums asocijuojasi vaizdas? Dabar jau labai su vaizdu pakalbėsim. Dažnai mes įsivaizduojam, kad Liuciferis tai yra pabaisa, kuri turi ragus, kanopas, kažkas panašaus į ožį ir taip toliau, tokia baidyklė. Tačiau šventasis raštas mums atveria, kad Liuciferis tai buvo pati nuostabiausia ir pati gražiausia būtybė visatoje, kokią tik Dievas buvo sukūręs. Ir apie tai mes skaitome Ezekielio, Izaijo knygoje, kad tai buvo pats nuostabiausias dalykas, kokį mes tik tais galime įsivaizduoti pagal savo protą. Taigi šitas Liuciferis, šitas šviesos nešėjas, matydamas meilę, kuri yra tarp tėvų ir sūnau, jis po kurio laiko pradėjo galvoti. Palauk, o kodėl aš pats negaliu pasaulio valdyti taip, kaip valdo Dievas? Kodėl aš darau tai, ką Dievas man liepia? Kodėl aš negaliu pats valdyti pasaulio? Ir jis ateina su šituo klausimu pas Dievą, ir jis užduoda šitą klausimą Dievui. Dieve, aš noriu valdyti pasaulį pats. Dievas sako, Liuciferi, bet aš tau ir taip patikėjau visą kūrinyje. Jis sako, ne, aš darau tik tai, ką tu nori, ir tai, kas yra tavo valioje, bet dabar aš noriu valdyti pats. Aš noriu pats savarankiškai valdyti visatą. Ir Dievas jam atskleidžia elementarią tiesą. Dievas sako, Liuciferi, aš esu Dievas. O tai reiškia, kad aš esu meilės, tiesos, gėrio, ramybės, harmonijos ir džiaugsmo šaltinis. Ir jeigu tu ką nors darysi be manęs, tu darysi be meilės, be tiesos, be gėrio, be ramybės, kitaip tariant, tu atneši į visatą neapykantą, melą, blogį, nerimą, chaosą, skausmą ir galiausiai mirtį. Ir žinote, Liuciferis iš pradžių pagalvojo, kad Dievas galbūt sako tiesą. Bet vėliau, jo abejonės, kurios vis labiau ir labiau skverbėsi į jo mintis, ir šventasis raštas kalba apie tai, kad tai yra paslaptis, kaip atsirado nuodėmė šitame pasaulyje. Taigi, Liuciferis, norėdamas būti kaip Dievas, norėdamas valdyti pasaulį pats, vis labiau pradeda galvoti, kad Dievas nėra jokia meilė, kad Dievas tai yra tironas, kuris tiesiog nenori dalinti savo dieviškumu, kuris nenori dalinti savo valdžia, ir todėl jisai pradeda tarp kitų angelų skleisti abejonės ir dalintis savo fantazijomis su kitais angelais. Jis pradeda kalbėti angelams apie tai, kad Dievas visiškai nėra jokia meilė, kad Dievas iš tikrųjų yra savanaudiškas egoistas, kuris reikalauja garbinimo jį, kuris nori, kad visi aplinkui šokinėtų ir darytų tik tai, ką jis nori, ir jis jūs pakenčia tik todėl, kad jūs jo klausote. Bet jeigu jūs jo nors truputėlį nepaklausytumėte, jei jūs nors su ko nors su juo nesutiktumėte, jūs iš karto pamatytumėte, kaip Dievas savo jėgą, kurią jisai turi, piktnaudžiautų ją ir jūs iš karto sunaikintų. Taigi visatoje buvo paskleistas klausimas. Kas yra teisus? Dievas ar Liuciferis? Kitaip tariant, koks yra Dievas? Ar Dievas yra mylinti asmenybė,
ar vis tik tais Dievas yra egoistas, kuris tiesiog piktnaudžiauja savo valdžia ir jėga. Ir vėliau Liuciferis ateina pas dangiškas būtybės, tai yra pas angelus, ir pradeda jiems sakyti: gerai, mąstykim logiškai. Jeigu jūs buvot sukurti švento Dievo, tai yra gero Dievo, tada reiškia, kad jūs turite tas pačias savybės, kurias gavote iš Dievo. O tai reiškia, kad kokį pasirinkimą jūs bedarytumėt, kadangi jūs esate šventi, jūs negalite padaryti klaidingo arba negero pasirinkimo. Reiškia, ką jūs bedarytumėt, vis tiek iš jūsų gali išeiti tik tais gerą. Ir angelai, kurie iki tol nematė jokio kito valdymo būdo, įskyrus tą, kuriame jie gyveno, jie pradėjo galvoti. Galbūt Liuciferis sako tiesą. Juk daryti tai, kas man patinka, yra kur kas paprasčiau, negu klausyti, ką man kažkas liepia arba ką man kažkas sako. Ir būtent šita dėka to, ką Liuciferis kalbėjo, pasakyta, visatoje kilo maištas. Vieni pradėjo pasitikėti Liuciferiu, kiti liko Dievo pusėje. Ir šventasis raštas apreiškimo knygoje mums rašo 12 skyriuje, kad užvirė danguje kova. Mykolas, tai yra Jėzus Kristus, ir jo angelai kovojo su šėtonu. Apie tai mes kalbėsime trečioje paskaitoje plačiau. Taigi, ar galėjo Dievas kažką tai pakeisti šitoje situacijoje? Žinote, klausimas buvo iškeltas ne apie jėgą. Klausimas buvo iškeltas apie charakterį. Jeigu klausimas būtų apie jėgą, buvo labai paprasta ir greit parodyti, kas stipresnis. Bet kada klausimas iškyla apie charakterį, tai nėra taip paprasta įrodyti, koks tu esi iš tiesų. Negalima per vieną dieną nuspręsti, koks yra žmogus. O sakysim, kas iš jūsų mane mato pirmą kartą. Ir jeigu jūs pamatytumėt mane plamai pirmą kartą, aš ateičiau jūsų namus ir sakyčiau: mieloji, pasivaikščiok, aš pasaugosiu tavo vaikus. Kas man patikėtumėt savo vaikus? Tikriausiai nei viena protinga motina tai nepasielgtų. Kodėl? Todėl, kad jūs manęs elementariai nepažįstate. Ko reikia, kad jūs man patikėtumėt savo vaikus? Reikia susipažinti. Kad susipažinti, reikia bendrauti. Tai yra reikalingas laikas. Ir kartais ilgas laiko tarpas, kad pažintum žmogų, kad pamatytum, koks jisai yra, kaip jisai elgiasi, kokius kažkokius patyrimus gyvenime turėti. Tik tada gali nuspręsti, galima jo pasitikėti, ar vis tik tais jau jie negalima. Ir aš tikrai esu tikras, kad kai kuriems žmonėms su savo vaikus patikėtumėt saugoti, o kai kuriems žmonėms nepatikėtumėt. Ar ne? Nes mes, būtent bendraudami, pažindami žmonės, taip ir nusprendžiame. Lygiai tas pats yra su Dievu. Žinot, žmonės dažnai užduoda klausimą, ar tu tiki Dievu? Ir ko jie klausia iš tiesų šito klausimo? Jie klausia, ar tu tiki, kad egzistuoja Dievas? Bet Biblijoje toks klausimas niekada nėra keliamas. Biblijoje yra keliamas klausimas, ar tu pasitiki Dievu? Ir kaip jau sakiau, kad kam kad pasitikėti, tu turi susipažinti. Kad susipažinti, tu turi bendrauti. Su manim jūs galite bendrauti, kadangi jūs mane matote, galim gyvai kalbėti, galim turėti patyrimus, bet kaip bendrauti su Dievu, kurio mes nematome? Šventasis raštas sako, kad Dievas į žmogų kreipiasi visų pirma per savo žodį, per šventą įraštą. Dievas kalba per žodį, Dievas kalba per savo sūnų Jėzų Kristų, kuris atėjo į šitą žemę, Dievas kalba dalinai per kūrinyje. Mesgi kreipiamės į Dievą per maldą. Malda tai nėra kažkoks tai rinkinys žodžių, bet tai yra nuoširdus kreipimasis į Dievą su savo problemomis, su savo klausimais, su tuo, kas mane realiai jaudina. Aš ateinu ir klausiu: Dieve, taip ir taip, aš to ir to nesuprantu, duok man suprasti, aš noriu tai patirti, atsiverk man, nes aš tavęs nepažįstu. Tai yra tokiu būdu mes kreipiamės į Dievą per maldą, Dievas mums atsako per savo žodį. Taigi, Izaijo knygoje yra parašyta pirmos skyrių 18 eilutėje. Viešpats sako: ateikite šiandien ir drauge pasvarstysime. Kitaip tariant, Dievas nesako, jūs turite aklai tikėti tuo, ką aš jums sakau. Ne. Dievas sako, viską ištirkite. Ir mano žodį ištirkite. Ir ištirkite tai, koks aš esu. Neskubėkite priimti. Mąstykite. Ateikite ir pasvarstysime. Panagrinėsime, panalizuosime. Dievas nebijo klausimų. Blogai tik tai, kai žmonės užduoda klausimus, net nenorėdami tos klausimus gauti atsakymą. Taigi, kaip tik tuo metu,
kai vyko šitas maištas danguje, Dievas sukūrė pirmosius du žmonės - Adomą ir Jėvą. Ir Dievas juos apgyvendina Edeno sode, kuriame jie buvo viskuo pilnai aprūpinti, kuriame jie galėjo intelektualiai, fiziškai lavėti ir džiaugtis gyvenimu. Džiaugtis gyvenimu harmonijoje su Dievu. Ką tai reiškia gyvenimas su Dievu? Ką reiškia gyventi harmonijoje? Aš šiandien galiu tik spėlioti. Nes tam, kad tai iš tiesų patirtume, mums reikia pirmą papulti tenai. Dažnai mes kalbam apie tai apie rojų, bet iš tiesų, ką tai reiškia, mes nei vienas nežinome. Aš pasakysiu tik paprastai. Įsivaizduokit jūrų liūtą. Jūrų liūtas, kam buvo sukurtas? Jis buvo sukurtas gyvenimui jūroje. Ir įsivaizduokit, kad šitas jūrų liūtas taiga atsirado dykumoje. Jo širdies troškimas, pats giliausias, kuris glūdi jame, sugrįžti į jūrą. Ir vienintelis dalykas, ką jis aplinkui save geriausio atveju randa, tai murzina balą. Tai taip atrodo šiandien realiai mūsų gyvenimas. Ir kai kurie žmonės galvoja, kad gyvendama šitoj murzinoj baloj, aš kažkaip tai sugebėsiu džiaugtis gyvenimu. Aš galiu pasakyti, o kiti ir tokios murzinos balos neturi po 14. Ir taip mes galim gyventi visą gyvenimą, galvodami, kad aš laimingesnis už kitus, bet iš tiesų tu net supračio neturi, ką tai reiškia gyventi jūroje. Ir aš neturiu. Aš apie tai galiu tik spėlioti. Bet pasitikėdamas Dievu, aš galiu patikėti, kad tai, ką sako Dievas, yra tiesa. Ir kad jeigu aš buvau sukurtas Edeno sodui, tai bus ta vieta, kur man iš tiesų bus gera. Tie, kas iš jūsų gaminate maistą, galbūt esate patyrę. Kartais darai valgyti ir ragauji, nu ne tas skonis. Ir vėl bandai daryti, ir vėl ne tas skonis. Ir tu galbūt daug metų ieškai to skonio ir nerandi. Ir staiga kažkur ateini ir tave kažkas pavaišina ir tu. Va, tas skonis, kurio aš taip ilgai visą gyvenimą ieškojau. Ta pati, jūs šauksite tenai, papuolė į Edeno sodą. Jūs sakysit, va dabar aš supratau, jeigu aš būčiau supratęs, aš būčiau visą gyvenimą atidavęs. Dievu, kaip būčiau norėjęs tenai papulti. Nes tik papuolė tenai mes suprasime, ką mes iš tiesų buvom sukurti ir kodėl mes čia visą laiką išgyvename tą vienišumo jausmą, kurį tikiu išgyvena kiekvienas iš jūsų. Nes aš tikrai nesu kitoks negu kiekvienas iš jūsų. Jūs taip pat būdami tarp žmonių, net būdami tarp žmonių jaučiatės vieniši. Kada pradedate apie tai mąstyti. Ir žmonės, bijodami šito vienišumo, bėga nuo jo. Jie dirba, jie daro daugybę dalykų, kad tik tais nereiktų pasijausti, koks esi tu vienišas, koks esi tu iš tiesų nelaimingas šitame pasaulyje. Ir laimė, kurią mes sakome, tai yra tik tais blyksniai, kurią mes čia patiriame. O jeigu mes net ir jaučiame šiuo metu laimingi, tai nereiškia, kad tą laimę turėsime rytoj. Nes niekas negali garantuoti, kad jūs galite išlaikyti tai, ką jūs šiandien turite. Taigi, kada Dievas sukūrė pirmosius žmonės, jis jiems papasakoja apie tai, kas įvyko danguje, apie maištą, kuris įvyko danguje, ir tada Dievas jiems Edeno sode pasodina du medžius. Jis pasodina gyvenimo medį ir gero ir pikto pažinimo medį. Ir Dievas žmonėms pasako paprastą tiesą. Tol, kol jūs pasitikėsite manimi, tol jūs skinsite nuo gyvenimo medžio, ir gyvensite, bet jeigu jūs pasirinksite kitaip, jeigu jūs nuspręsite nebepasitikėti manimi, tada jūs skinsite nuo kito medžio ir patirsite, kas tai yra blogis ir kas tai yra gėris. Adomas su Ieva teoriškai žinojo, kas yra blogis ir kas yra gėris, bet praktiškai jie niekada nebuvo patyrę, kas yra blogis, o gėrio jie negalėjo pajausti, kadangi jie nežinojo, kas yra blogis, nes neturi su kuo sulyginti. Nes jie gyveno geroj būsenai. Jeigu viskas gerai, tu nežinai, ką tai reiškia būti blogai. Pavyzdžiui, aš teoriškai žinau, ką tai reiškia vaikščioti mėnulio paviršiumi. Bet niekada nesu vaikščios. Taip pat Adomas su Ieva. Žinau, kas yra senatvė, bet niekada nebuvau senas. Taigi, Adomas su Ieva teoriškai suprato, kas yra blogis ir kas yra gėris. Bet praktiškai jie niekada nepažino šitų dalykų. Lygiai kaip ir Dievas. Dievas teoriškai žino, kas yra blogis. Bet jis niekada nėra padaręs nieko blogo. Taigi, kada Dievas jiems tai pasako, be abejo, žmonės nori gyventi Edeno sode, nori būti laimingi, ir jie be abejo tikriausiai sakė vienas kitam Adomas su Ieva, mes niekada nebūsim tokie kvaili, kad nuskintume nuo to pikto ir gero pažinimo medžio, mes visada pasitikėsime Dievu, nes viskas labai šaunu čia, kur mes gyvename.
Bet Liuciferis taip pat žinojo tai, kad Dievas padarė dėl žmonių ir kad žmonėms davė pasirinkimo galimybę. Taigi Liuciferis, parašyta šventajame rašte, pasinaudodamas gyvate, ateina į Edeno sodą, palaukia, kol moteris būna atsiskyrusi nuo savo vyro ir ją užkalbina. Jėva, jėva, ar iš tiesų Dievas sakė nuo visų medžių sode neskinti vaisių? Jėva nustebusi. Ji nėra įsigandusi, nes jinai nėra pabijoti, bet nenustebusi. Ji išgirdo kažkokį dar balsą, iki šiol jis girdėjo domo balsą, jis girdėjo dievo balsą, bet jinai niekada nematė kalbančių gyvūnų. Taigi Jėva nustebusi. Ir jinai nieko blogo nematydama ir negalvodama, jinai pradeda ginti Dievą, jinai sako, ne, nuo visų medžių sode mes galime skinti vaisius, tik nuo gero ir pikto pažinimo medžių mes vaisių neturime skinti, kad nenumirtume. Ir tada Liuciferis jos klausė, Jėva, o tau nekilo mintis, kodėl Dievas pasilaikė šito medžio vaisius savo? Ką tokio Dievas norėjo paslėpti nuo jūsų? Kitaip talbant, jisai klausė, Jėva, ar tu kada nors matei kalbančius gyvūnus? Štai pažiūrėk, aš nuskyniau, aš suvalgiau ir pažiūrėk, koks aš esu nuostabus. Nes gyvatė greičiausiai buvo visai kitokia, nes pasakyta, kad tik po prakeikimo jinai pradėjo šliaužyti ir valgyti dulkes. Iki to laiko galbūt jinai skraidė ir Liuciferis parašyta, tai yra pati nuostabiausia būtybė. Mes net įsivaizduoti tikriausiai negalim, ką nuostabaus pamatė tuo metu Jėva. Taigi Jėva, matydama šitą nuostabią būtybę, matydama, kad jin kalba ir būtybė sako, ar tu matai dar ką nors tokio išmintingesnio ir gražesnio už mane? Tad pagalvok Jėva, kokia taptum tu, jeigu nuskintum šito medžio vaisius. Ir žinote, koks buvo svarbiausias tikslas Šėtono šitame pokalbėje? Be abejo, kad ne tai, kad nuskintų vaisių. Svarbiausias tikslas buvo pasėti abejonės Dievo širdyje, iškreipti Dievo tikslus, elgesį ir motyvus. Iš tikrųjų, Šėtonas klausė, kodėl Dievas, jeigu jis sako, kad tave myli, tau dar kažko tai gaili. Kodėl jis sakosi, kad yra atviras ir tuo pat metu nuo tavęs kažką tai slepia? Taigi, Šėtono tikslas buvo pasėti abejonės Dievos širdyje. Parodyti jai Dievą visai kitokį, negu jinai jį pažino iki šiol iš tiesų. Ką iš tiesų turėjo atsakyti Dievą Liuciferiui? Tikriausiai jinai turėjo pasakyti, o ne, Dievas, kurį aš pažįstu, yra visai kitoks, negu tu man sakai. Bet jinai šitą nepadarė. Jėva pradėjo diskutuoti su Šėtonu, kuris jai uždavė labai klaidingą klausimą. Mūsų gyvenime šiandien žurnalistikoje ypatingai, vaikų vadovėliuose, yra pilna klaidingų klausimų. Jeigu aš jums užduosiu klaidingą klausimą, jūs niekada negalėsite į jį atsakyti teisingai. Pavyzdžiui, štai Sirioža, sažiningai. Tik sažiningai dabar atsakyk, taip arba ne. Tu jau baigiai mušti Agnę ar nebaigiai dar? Jeigu jisai pasakys, kad baigiau, taip ar ne, tada reiškia, kad jis ją mušė. Jeigu pasakys ne, reiškia, jis ją vis dar muša. Agnė, jis tave muša. Aš tikiuosi, kad jis tave nemuša. Matote, į klaidingai užduotą klausimą negalima atsakyti teisingai. Jo, tokių klausimų daugybė. Sakykime, jūs atsiverčiate vaikų vadovėlių, iš kurių jie mokosi, ir ten parašyta, prieš 60 milijonų metų dinozaurai, nuo ko numerė dinozaurai? Gerbimieji, kas jums sakė, kad dinozaurai numerė prieš 60 milijonų metų? Kad jie plomai gyveno prieš 60 milijonų metų? Aš jums pateiksiu šimtus įrodymų, kad jie negyveno prieš 60 milijonų metų. Nes jeigu jūs pažįstate, kaip sukasi žemė, kaip žemė tolsta nuo saulės, visi šitie faktai parodys, kad dinozaurai niekaip negalėjo gyventi 60 milijonų metų atgal. Nes jie būtų arba nuskrieję, arba sudegę nuo saulės. Tai yra daugybė įrodymų. Taigi, yra daugybė klaidingų klausimų. Arba jūs atsiverčiat vaiko vadovėlį, arba aš dar tikinčiųjų dažnai girdžiu, kažkas užduoda klausimą. Kaip tu galvoji, vat Remigiau, tarp nuo tikintiesiams žmonėms gali būti priimtina evoliucijos mokslas? Sakodėlės, mielasis, kas tau sakė, kad evoliucija planai yra mokslas? Evoliucija nėra mokslas. Nes kas yra mokslas? Mokslinis faktas turi turėti bent tris svarbius elementus. Tai galima pademonstruoti, pavyzdžiui, traukos dėsnį, ar ne? Kaip mes demonstruojam? Va, demonstruojam. Krenta. Tai yra traukos dėsnis. Toliau, aš tai galiu padaryti ir aš tai galiu pakartoti. Taigi, jeigu yra trys elementai, tai vadinama mokslinio faktu. Pasakykite, kas gali pademonstruoti didį sprogimą, kuris kažkada tai vyko? Kas gali jį pastebėti, matyti ar padaryti?
To neįmanoma, vadinasi, tai nėra mokslas. Tai yra hipotezė, tai yra teorija, kurią galbūt gali patvirtinti kažkokie moksliniai faktai arba paneigti. Ir būtent va šitos mokslinius faktus tyrinėjant, šiandien kreacionistai yra sukaupę didžiulės duomenų bazės, įrodančias, kad evoliucija iš vis tai yra absurdas. Kad jai nėra iš vis jokio pagrindo šiai dienai. Taigi, Šėtonas toliau sako Jėvai, iš tiesų, Dievas žino, kad jeigu jūs nuskinsite šitą vaisių, atsivers jūsų akis ir jūs tapsite kaip dievai. Kitaip tariant, jisai sako, Dievas nenori dalinti savo prigimtimi. Dievas nori pasilaikyti savo dieviškumą vienas ir draudžia jums tai daryti, nors jūs į tai turite pilną teisę. Tad pasakyk, argi galima pasitikėti tokiu egoistišku dievu? Kitaip tariant, jisai sako, pagalvok, Jėva, argi tavo asmeninių patyrimų įgyto žinios nėra svarbiau už tai, nei tai, ką sako tau Dievas? Mes visada sakom, kad asmeninis patyrimas yra daug svarbiau, ar ne tiesa? Bet pasakykite, ar kiekvienas asmeninis patyrimas iš tiesų yra mums naudingas? Pavyzdžiui, kad patirti, kas tai yra laisvas kritimas, ar man reikia nušokti nuo devyno aukščio, arba pažiūrėti, ar man tikrai skaudės reikia pakišti galvą, sakysime, po sunkvežimio. Arba tapti narkomanu, kad pamatyti, kaip yra sudėtinga po to atsilaisinti nuo to. Suprantate, ne kiekvienas geras patyrimas yra mums naudingas. Ir daugelis patyrimų tokių yra priešingai, net visiškai nenaudingi. Taigi, Šėtonas dirba taip, kad jisai duoda truputėlį tiesos ir po to tai sumaišo su melu. Aš jums papasakosiu, kad suprasti vieną geriau istoriją. Viename laive, kuris ilgą laiką jau ėjo per jūrą, kapitonas budėjo ir jis užėjo ant kapitono tildelio, kur stovėjo jūreivis prie šturvalo ir kapitonas pamatė, kad jūreivis visiškai girtas. Taigi jūreivisai nuvijo nuo budėjimo, pastatė jo vietą kitą, o žurnalė, kuriame ypatingos situacijos yra, budėjimo žurnalė, kur užrašomas ypatingos situacijos, jisai parašė. Jūreivis nuo tokios iki kitokios valandos buvo girtas. Jūreivis pagalvojo, gerai, aš prisiminsiu. Ir kitą dieną, kada jūreivis būdėjo laive, jisai ėjo ir pamatė stovinti prie šturvalo kapitoną. Ir jis parašė į būdėjimo žurnalą, kuriame rašomi svarbiausiai įvykiai. Nuo tokios iki tokios valandos kapitonas stovėjo blaivas. Supratote? Kitaip tariant, visą kitą laiką kapitonas koks buvo? Toks buvo ypatingas atvejis, kad reikėjo užrašyti žurnalą. Taigi matote, kad kalbant atrodo netgi tiesa, tu gali skleisti paprasčiausią melą. Jūs tikriausiai esate nesikį girdėję, kad tikintieji dėl savo religijos, dėl savo įsitikinimų turi labai daug atsisakyti. Jie aplamai yra tokie suvaržyti, jiems viskas draudžiama. Tai esat girdėję tos dalykus, ar ne? Ar tai yra iš tikrųjų tiesa, kaip jūs galvojate? Bet argi krikščionims netenka atsisakyti daugelio dalykų? Alkoholio, moterų, netinkamų televizijos laidų. Ar jiems netenka? Taip, jie tai daro. Bet jie tai daro ne todėl, kad įtiktų Dievui, ar ne todėl, kad Dievas iš jų atiminėja. Žinote, man tenka labai dažnai dirbti komandiruotėse. Ir komandiruotėse, tai yra vyriška, grinai kompanija, labai dažnai vyrai, būdami toli nuo namų, atsiveda laisvo elgesio merginų. Ir mes gyvendami tam pačiam būte, aš matau, kaip jie atsiveda tavo laisvą elgesio merginas, sugeria su jumis, ir jie sako, Remigijau, ateik, davai kartu padarysim, paskiau iš eilės ten jas visas ir taip toliau. Aš sako, ačiū, bet man to nereikia. Ir jie sako, Remigijau, nu koks tu zanūdas, nu koks tu esi toks kaip ribotas, tugi prarandi gyvenimo džiaugsmą. Ir aš jiems sakau, žinote, va, vyrai, jūs patirėte džiaugsmą, o tas 2-3 valandas, kol patenkinsit savo tas kūno aistras. Taip, jūs patirsite džiaugsmą, išgersit, padainuosite, ant su mergino pasimėlėsit. Labai viskas smagu 3 valandas bus. Bet kas bus paskiau? Po to jūs gyvensit strese. Kodėl? Todėl, kad jūs turėdami žmoną žinote, kad taip elgtis negerai. Daugiau ar mažiau, bet visi jūs žinote, kad taip elgtis negerai. Antras dalykas, jūs visą laiką gyvensite baimiai, kadangi grįžę namo galvosite, o koks durus iš jų kvailys ar nesugalvos, kur papasakoti kitiems, kad mes mėgojom ar ten durniavom ir tai nedarys iki mano žmonos. O tada skandalas mano namuose. Taigi jūs nugyvensit nuolatinėme strese. Trečias dalykas, jūs grįžit namo, šipsosite žmonai, kalbėsite su ją ir kalbėsit gražius žodžius. Bet ką kalbės jūsų kūno kalba?
Juk mes informaciją perduodame ne tik tais verbaliai, ar ne žodžiais, bet mes informaciją perduodame ir visą savo kūno kalbą. Ir moteris žiūrėdama į tave, ką matys? Kad tu kalbi vieną, bet tavo kūno kalba kalba visai ką kitą. Ir moteris intuityviai, pati net nesuprasdama, kas vyksta, jinai nustos pasitikėti tavimi. O iš čia barniai nepasitikėjimas. Dar ketvirtas dalykas, tu programuosi savo vaikus tokiam elgesiui. Nes tu savo elgesiu programuoji, kad tavo vaikai elgtųsi lygiai taip pat, kitaip tariant, kad jie savo šeimose meluotų. Jums reikia šitą. Daina iki tokių kuriozų, kad vyrai pasigavę ligų negerų, grįžta namo ir bijodami, kad žmonas apie tai nesužinotų, nuperka jiems vitaminų. Tuos vitaminus išpila, supila vaistus ir žmonės sako, mieloji, aš tau vitaminų atvežiau. Iki tokių absurdų daina tie dalykai. Taigi sakau, jūs patirite 2-3 valandas džiaugsmą. Žinote, aš irgi patiriu džiaugsmą. Kitokį džiaugsmą negu jūs. Aš nepatiriu džiaugsmą 2-3 valandas, bet aš žinau, kad tai yra neteisinga ir aš stengiuosi būti ištikimas savo žmonai ir savo dievui. Ir tai man teikia ilgalaikį perspektyvą į džiaugsmą. Man nereikia stresuoti, kad žmona kažką sužinos apie mane. Atėjęs pas ją, aš galiu nuoširdžiai kalbėti ir man nereikia nuleidinėti akių, o tai reiškia, kad jis gali pasitikėti manimi, jaustis kaip už tvirtos sienos ir ką? Ir mane mylėti. Kad pas mus gali būti tokie santykiai, apie kokius jūs net supračio neturite. Ir mano vaikai, jie auks ir mokysis. Jie matys, kad aš myliu jų motiną, o tai yra pas didžiausias džiaugsmas vaikams – mylėti jų mamą. Taigi, jūs galite turėti trumpalaikį džiaugsmą, arba jūs galite turėti ilgalaikį perspektyvą į džiaugsmą. Kiekvienas iš mūsų te pasirenka. Taigi, kada šiandien žmonės sako, aš skaičiau apie kryžiuočių karus, todėl galiu drąsiai teikti, kad religija tai yra narkotikas, kuris apriboja žmonės, įneša nesantaiką į šeimas. Arba kodėlgi tas dievas daleidžia šiandien skausmą, kitaip tariant, visai šitai skaldinimai žmonės sako, kaip aš galiu pasitikėti tokiu dievu. Ir iš tiesų jie kritikuoja dievo parodiją. Tai yra, jie kritikuoja ne tą dievą, kurį mums atskleidžia šventasis raštas, bet jie kritikuoja tą dievą, kurį jie nusipaišė, arba kurį jie įsivaizduoja, arba kurį jiems nupaišė dievo priešą šitonas. Todėl nenostabu šiandien, kad daugelis žmonių mano, kad be dievo jiems gyventi yra kur kas lengviau nei su dievu. Bet žinote, kada žmonės atmeta dievą, pasakykite, ar jų gyvenimas tampa geresnis? Juk jeigu pasižiūrėti realiai, jeigu žmogus atmeta dievą tokį, koks jis yra atskleistas mums šventajame rašte, visuomenė nuo to tik degraduoja. Taigi, koks buvo visos šitos diskusijos rezultatas? Biblia rašo, moteris pamatė, kad vaisius yra geras maistui, duoda išminties, kitaip tariant, tarp eilučių čia parašyta. Dievas sako, taip gyvate, tai, ką tu sakai, yra tiesa. Aš sutinku su tavim, aš pasitikiu tavimi. Ir toliau mes skaitome, kad šetonas, kitaip tariant, mes matome, ne kad šetonas, naudodamas tik prielaidas, nepateikdamas jokių faktų, įrodymų, tiesiog pasėdamas abejonės, padarė taip, kad Dievas nustojo pasitikėti Dievu. Ji patikėjo šetonu, ji suvalgo vaisių, sukyla prieš Dievą, ir valgo jį ne todėl, kad yra alkana, bet tiesiog todėl, kad ji nustojo tikėti Dievu. Kitaip tariant, ji pasiduoda šetono apgaulėjimui. Ir tada jinai ima vaisius ir eina pas savo vyrą. Ir žinote, kada ir Adomas suvalgo šios vaisius, sekantis dalykas, kurį jie pamato, šventasis raštas sako, jie staiga pamato, kad stovi nuogi. Kaip jūs pasijaustumėte, jeigu staiga dingtų dabar nuo jūsų visi drabužiai? Tikriausiai nelabai maloniai, ar ne? Manau, kad jie pasijuto, nors ir nebuvo aplinkui tiek daug žmonių, bet jie prarado ramybę. Kitaip tariant, jie jau jautėsi nepatogiai, jie prarado ramybę. Ir kaip pabandė žmonės susigražinti ramybę, pasakyta, jie bandė iš lapų savo pasisiūti drabužius. Ir žinote, žmonės po šiai dienai tokiu pat būdu bando susigražinti tą vidinę, tą nerimą, kuris yra, jie bando susigražinti šitą ramybę šiandien tokiais pat būdais. Tik tais lapus šiandien atstoja. Prabangi mašina, geras namas, didesnės finansinės galimybės, valdžia, įžymumas, žvaigždė ir panašiai. Jie galvoja, kad šitais dalykais aš galiu įgyti ramybę, kad galiu gauti savivertę. Bet tai visą tai nepadeda iš tikrųjų.
Visa tai yra lapai, kurie nesugražina žmogui ramybės. Ir toliau pasakyta, kad tada Dievas ateina pas žmonės ir ką daro Adomas? Biblijoje parašyta, Adomas slepiasi. Lygiai tą patį šiandieną, kada Dievas ateina pas žmogų, ką daro žmonės? Žmonės vietoj to, kad bandytų bendrauti su Dievu, jie sako, man nereikia, man tai neįdomu, nesukit man galvos. Jie nenori nieko apie jį girdėti. Ir tada Dievas parašyta užduoda Adomui klausimą. Adomai, kur tu? Kitaip tariant, šitą klausimą Dievas užduoda ne todėl, kad jam yra, kad jis nežino, kur yra Adomas ar kas su juo atsitiko. Klausimą jis užduoda tam, kad Adomas susivoktų, kokioje būsenoje jis randasi. Ir Dievas šitą klausimą šiandien užduoda kiekvienam iš mūsų. Jisai sako, susimastyk, ar ta būsena, kurioje tu dabar šiandieną randiesi, ar jinai tave tenkina? Ir kiekvienas iš mūsų galim šitą klausimą užduoti savo. Taigi Dievas nenubaudžia žmonių už nepaklusnumą, Dievas nesunaikina jų, bet jis imasi priemonių, kaip žmonėms dar kartą duoti šansą, kad jie galėtų sugrįžti, tos pačius pasitikinčius santykius, kuriuos jie turėjo iki šiol. Taigi prieš Dievą dilema bausti ar pasigailėti, kaip suderinti meilę ir teisingumą. Dievas savyje turi dvi savybės. Dievas, mes dažnai sakom, yra nepribotas. Iš tiesų tai yra netiesa. Biblijos Dievas yra apribotas. Apribotas dviem savybėm. Meilė ir tiesa. Jis nieko negali daryti be meilės ir nieko negali daryti be savo teisingumo. Bet jeigu teisingumas reikalauja nubausti nusikaltėlį, tai meilė reikalauja jo pasigailėti. Kaip suderinti? Šėtonas galvoja, aš įvariau Dievą į kampą. Dabar jeigu jisai juos nubaus, aš visiems pasakysiu, o ką aš jums sakiau? Aš sakiau, kad jeigu Dievas kas nors nepaklūsta, Dievas iš karto tą paėmą ir nubaudžia. Jeigu Dievas jiems atleis, aš pasakysiu, mielasis, tada ir man palikam žinai gyvenimą ir aš galiu daryti šitą visatai ir šitoj žemėj ką nori, nes man priklauso dabar jau per žmonių pasirinkimą. Kaip suderinti? Žinote, aš neužsitėsiu, yra tokia legenda. Rytuose, sako, gyveno vienas kunigaikštis ir kas pažįstate, kas iš Lietuvos, aš manau, esat vienai par kitaip, žinot apie gruzinus, kurie labai myli savo mamas. Ir jeigu apie gruzino mamą pasakysi, ką nors blogai, tai gali baigtis labai liūdnai. Taigi, vat, įsivaizduokit rytietį. Ir šitą rytietį, šitą kunigaikštį žmonės gerbė už du dalykus. Už tai, kad jis visada vykdė savo karališką žodį, kitaip tariant, jeigu jisai pasakydavo, taip ir padarydavo. Ir kitas dalykas, už tai, kad jisai labai gerbė savo tėvus. Ir štai vieną kartą jų stovyklos įsidėstymą ir kovojo su kitais priešais, kažkas išdavė stovyklos paslaptis ir karalius išėjęs pasakė, tas kunigaikštis. Suraskite nusikaltelį ir nusikaltelį nuplakite iki mirties. Kada žmonės rado nusikaltelį, jie nedrįso pasakyti karaliui. Galų galiausiai pasakė, tai tavo motina. Legenda byloja, kad karalius užsidarė savo palapinėje ir 3 dienas nevalgė, negėrė, jisai mąstė. Vienas balsas jam sakė, kas tavim tikės, jeigu tu neįvykdysi savo karališko įsakymo? Tai yra nenubausi nusikaltelio. Kitas balsas jam sakė, jeigu tu pakelsi ranką prieš savo motiną, kas šitoj tautoje aplamai su tavim toliau kalbėsis? Kaip suderinti teisingumą ir meilę? Ir po 3 dienų parašyta, pasakom tą legendą, kad karalius išėjo iš savo palapinės ir pasako, nusikaltelis turi būti nubaustas. Kada budelis paima rimbą, karalius persiplėšia savo drabužius ir pasako, aš esu jos kūnas ir jos kraujas. Aš daviau šitą įstatymą, todėl aš vietoj jos prisimsiu bausmę. Ir jis yra nuplakamas iki mirties. Taip šitas karalius ir liko kaip atbila, kaip legenda, karalius, kuris sugebėjo suderinti meilę ir teisingumą. Ta pati daro ir Dievas. Dievas Adomui ir Ievai atveda avinėlį. Tie, kas iš jūsų skaito traštą, skaitėte, kad Dievas žmonės aprengia kailiais. Taigi Dievas atveda prie žmonės avinėlį ir žmonėms paaiškina, kad vietoj jūsų dabar turės mirti šitas nieko nekaltas gyvulys. Šitas gyvulys tai yra simbolis manęs paties. Vieną dieną aš ateisiu šitą žemę ir aš numirsiu už jūsų nuodėmes. Aš pragyvensiu gyvenimą taip, kaip turi pragyventi tą gyvenimą kiekvienas iš jūsų. Aš jums parodysiu, koks aš esu iš tiesų ir aš numirsiu už jūsų nuodėmes.
Taigi Adomas su Jėva paima šitą vinėlį, pasideda prieš save, uždeda ant jo galvos rankas ir visų savo svorių turi į jį atsiremti, po to ima peilį ir jį papjauna. Šiandien mus, kurie matome per televiziją daug prievartos, tai nesudaro jokių labai didelių emocijų. Bet galite įsivaizduoti, ką tai turėjo reikšti Adomui, kuris niekada iki tol nematė nei mirties, nei kraujo. Tai buvo visiškai nepriimtina. Ir Adomas suprato, kad šitas avinėlis miršta už mano aukas. Taigi šitas avinėlis yra simbolis Jėzaus Kristaus, kuris atėjo prieš 2000 metų į mūsų žemę, kuris kaip atskleidė žmonėms, koks iš tiesų yra Dievas. Jis parodė, kad Dievas yra pasiruošęs maitinti žmogų, gydyti žmogų, aukoti dėl žmogaus ir galiausiai prisėmus žmogaus kaltę numirti ant kryžiaus. Ir štai šitas Jėzus sako, kiekvienas, kuris į mane tikite, kiekvienas, kuris norite susigražinti tuos santykius, iš kurių jūs pabėgote Edeno sode, jūs tai galite padaryti priėmę mano auką. Vienintelis dalykas, ką jums šiandien reikia, jums tiesiog reikia, žvelgiant į mane, lyginant savo gyvenimą su manimi, pamatyti, koks yra Dievas. Suvokus, koks yra Dievas, tiesiog jūs tada panorėsite su tuo Dievu vėl bendrauti. Jūs norėsite jo pasitikėti, jūs norėsite jam atsiduoti. Taigi šiandien Jėzus Kristus kviečia kiekvieną žmogų. Ateikite, kad būtumėte išgelbėti. Taigi šventajame rašte pasakyta, Dievas taip pamilo pasaulį, jog atidavė savo vienagimį sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nenumirtų, bet turėtų amžinąjį gyvenimą. Kas iš mūsų paukotų savo vaiką, vardant net pačią geriausią žmogaus? Tikriausiai nei vienas. Aš bent neaukočiau. Dievasgi pasakyta, sutiko, kad jo sūnus Jėzus Kristus ateitų ir numirtų už mūsų nuodėmes. Galvodami apie tai mes galim tik tais pagalvoti, kokie mes esame Dievui brangus, jeigu jisai buvo pasiruošęs paukoti sūnų, o Kristui, kokie mes esame brangus, jeigu jisai atėjo, kad numirtų tam, kad mes galėtume vėl gyventi, kad turėtume šansą į naują gyvenimą. Bet žinote, Jėzus Kristus, kada jisai numirė ant kryžiaus, ir kada numirė už mūsų nuodėmes, ir kada jisai suteikė žmogui naują gyvenimą, tuo dar kova nesibaigė. Dalykas tas, kad Jėzus Kristus, kuris mirė ant kryžiaus, jis nėra kaltas dėl mano nuodėmės. Štai kodėl mes vis dar gyvename čia. Štai kodėl mumise vis dar yra nuodėminga prigimtis, kuri mus traukia daryti ne tai, ko mes norime, o darome tai, ko mes nenorime. Kas iš jūsų stengiasi gyvenime mesti arba rūkyti, jeigu rūkite, kas bandėte kažkokią pataisyti savo gerą savybę, jūs žinote, apie ką aš kalbu. Tu nusprendi, apsisprendi, kad bus taip, o kitą dieną vėl matai, koks esi nelykelis, nes tau niekas nesigauna. Galbūt tu sakai, aš gyvensiu sąžiningai, aš ginsiu nuskriaustai, aš aukosiu dėl žmonių ir kai tik ateina tas dalykas, kada tai reikia padaryti, tu bijai visuomenės, tu tingi, tu bijai kažkokio aplinkybių ir tu nenori tą daryti. Taigi mumise vis dar pasilieka nuodėminga prigimtis. Taip pat mes gyvename nuodėmingos aplinkos įtakojame. Aplinka nedžiaugsminga mums yra visiškai. Ir kitas dalykas, mes vis dar neturime Edeno sodo. Taigi su Kristaus mirtimi ant kryžiaus niekas nesibaigė. Štai kodėl Kristus po savo mirties pradeda patį didžiausią teisminį procesą visatoje. Ir apie tai mes kalbėsime su jumis tolesniuose skyriuose. Teisminį procesą, kurio metu jisai nori atskleisti, koks yra Dievas, kokia įvyko kova danguje, ką Dievas daro dėl to, kad išgelbėtų žmoniją, ir kada Dievas visą šitą teisminį procesą baigs, tada bus parodytas tikrasis nuodėmės kaltininkas, kuris ir bus nubaustas už nuodėmę, o kartu su juo bus sunaikinta šitame pasaulyje visa tai, kas yra bloga. Nes paskutinėse Biblijos knygos skyriuose yra parašyta, kad galiausiai Dievas sunaikins nuodėmę, sunaikins mirtį ir apie tai nebus net minima. Taigi kiekvienas iš jūsų šiandieną, galvodamas apie tai, ką aš pasakoju, gali pamastyti ir pagalvoti, ar jūs norite toliau gyventi su tilku Dievu, ar jūs norite, kad Dievas jums sugražintų prigimtį, su kuria jums nebereikės kovoti ir nereikės būti nepatenkintam savimi,
bet jūs iš tiesų mylėsite žmonės. Nežinau kaip jūs, aš savyje matau, kad aš jų nemyliu. Aš noriu mylėti, bet man neišeina. Aš noriu būti kitoks ir man nesigauna. Ir aš suprantu, kad tai yra todėl, kad man jie gyvena nuodėminga prigimtis. Mums, kada gimsta vaikas, jo nereikia mokyti, pykti, atiminėti. Jį reikia mokyti, mylėti, dalintis, pakentėti. Nes jame yra nuodėminga prigimtis. Taigi aš noriu kitos prigimties. Aš noriu gyventi su Jėzumi tokiu, koks jis yra atskleistas šventajame rašte. Ir kiekvienas iš jūsų taip pat galite išsispręsti padaryti.